Sveiki, su jumis vėl Alfonsas. Ilgai mąsčiau, ilgai dvejojau, ilgai nesiryžau galbūt antram video, nors turėjau ką pasakyti. Bet šiuo metu vis dėlto aš ištuosi tam. Ir manau, kad tai darau tikrai gerai. Jeigu kas netaip mano, jeigu kažkam tai nepatinka, ką aš kalbu, nu, yra visą laiką vienas toks dalykas yra mygtukas, kurį galima išjungti. Bet šiuo metu aš kalbėjau ir kalbėsiu, pakulkas. Manęs į bažnyčias, aišku, niekas neleidžia kalbėti viso to, nors manęs tai ten esim netraukė, tas jūsų bažnyčias. Ten nieko gero nėra jūsų tuose bažnyčiose. Ačiū Dievui, kad mane iš tenais išvedė. Tas pats Dievas. Nebai niekas kitas. Ir ačiū Dievui, kad jis man parodė, kas tai yra iš tikrųjų. Sakysim, Dievo bažnyčiai, kas tai yra iš tikrųjų. Sakysim, yra Dievas. Aš dėkingas tam, kad parodė, kad tenais tikrai nėra Dievo bažnyčia. Tuose bažnyčiose, kuriuose jūs vaikštote. Oi, atsiprašau, įžeidžiau jūs galbūt. Jūsų jausmus. Bet dėja, neturėčiau jūsų įžeisti, kas įsižeidėte jų problemus, tiesiog pasižiūrėkite į Bibliją, tai yra viskas labai aiškiai parašyta, kas yra Dievas, kas yra Dievo bažnyčia ir tai, kas aš matau tenais, jo visiškai nėra. Dievo beveik nebėra Lietuvos bažnyčios, bent jau, kuriuose aš jau buvau, aš ten jo nematau visiškai. Aš nesakau, kad visose nėra galbūt, bet... Manyčiau, kad 99,99% tikrai visiškai nėra tenais viešpaties. Kodėl aš taip manau? Todėl, kad aš paskaitysiu Bibliją, todėl, kad lygiai taip kaip ir jūs aš meldžiausi. Aš nežinau, kodėl viešpats man atskleidė viešpaties, kas jis yra. O jums kažkodėl tai neatskleidžia. Neįsivaizduoju, kodėl taip yra. Bet šiandieną ne apie tai. Apie tai, kas yra Dievas ir kodėl jums nieko neatskleidžia, aš galbūt pakalbėsiu. Kitą kartą. Bet dabar aš galbūt trumpai šį kartą. Aš noriu kreiptis į tuos. Žmonės, kurie sėdi bažnyčiose, jie nori jiems padėkoti. Padėkoti už labai daugą. Buvo ir daug gero, sakysim. Aš noriu padėkoti už viską gerą, už tai, kad mes su jumis susipažinom, už tai, kad mes vienas kitam padėjom šitoje vietoje. Bet šį kartą norėčiau padėkoti ir ne vien už gerą. Ir manau daugelio vardų, kurie išėjo iš tokių bažnyčių, ir dabar sėdi, pavyzdžiui, namuose, ar renkasi kažkur tai namų grupelėse, aš jų vardų norėčiau padėkoti visiems tiems, su kuriais aš buvau susipažinęs, kurie pažinojo mane kaip Alfonsą, kaip paprastą žmogelį, kuris netylėdavo, kuris vis laiką sakydavo tai, kas yra tiesa. Bet šiuo metu su juo nenori nieks bendrauti, net ir geriausi draugai. Turbūt yra daugelis tokių, sakysim, kaip ir aš, yra ne vienas toks žmogus, kurie yra atstumti tų aukštesnių asmenų, kuriuos tipo pasodino Dievas. Bet atleiskit, kas yra Dievas? Užduokit savo klausimą, kas yra Dievas? Ar tikrai juos Dievas pastatė? Aš įsiaiškinau. Ir aš galiu tvirtai sakyti, kad jų Dievas nepastatė, nes jie net nepažįsta Dievą. Bažnyčiose niek yra kalbama apie kryžių. Apie įimą ant kryžiaus jokio žodžio nepasakys. Nieks niekada nekalba. Kodėl? Todėl, kad ne vienas iš tų aukštesnių asmenų niekada nėjo ant to kryžiaus. Jie niekada net nebandė eiti, o jie ir pabandė. Jie labai greitai pasakė, oi, per sunku. Ir pasuko į religiją. Pasuko į veidmainystę, į stabmeldystę ir dabar sėdi tenais. Stabmeldystė ir veidmainystė tai ne vien tik tais katalikybė. Lygiai tas pats, bet kokia konfesija, bet kokia kita bažnytėlė, kuriuose yra, sakysim, piramidinė struktūra. Jie pasirinko lengviausią kelią. Jie pasirinko būtent stabmeldystės, veidmainystės kelią. Ir jūs ten sėdit. Jūs paklūstate tiems tipo aukštesniems asmenims, kurie turėtų būti jūsų tarnai. Jūs paklūstate lyderiams. Nustojėtumėt paklusti tarnams?
Ar jūs kada nors užsidavėt savo klausimą? Kodėl jūs ten sėdit, ką jūs ten darot? Ar tikrai ten yra Dievas? Ar jūsų neapgaudinėja? Šitose bažnyčiose įsiviešpatavo abejingumas. Abejingumas visiškas. Aš tikrai nesitikėjau iš daugelio žmonių, kuriuos aš pažinojau tokio abejingumo. Tikrai niekaip nesitikėjau. Bet tieje, pakol kas abejingumas yra jų širdyse. Savo naudos ieškojimą. Kaip greitai juos paperka tie aukštesni asmenys. Tokiais smulkiais. Tokiam smulkiom dovanėlėm, kad pasiūlymais. Trūksta žodžių net. Jūs paklausite, iš kur tas abejingumas? Kas tai per abejingumas? Jūs pasižiūrėkite, kiek žmonių išeina iš tų bažnyčių. Kiek žmonių išeina iš tų bažnyčių, kurie sėdėjo kartu su jumis, kurie buvo jūsų draugai, kurie buvo jūsų broliai ir sesės, kurie buvo įžysti, sudaužyti. Tų, tipo, aukštesnių asmenų, lyderių. O jūs nors kartą, ar pasiteiravote? Kodėl jie išėjo? Kodėl jie buvo išvaryti iš tų bažnyčių? Kodėl kiti tyliai išeidavo iš tenais? Ar kas nors pasidomėjote? Ar kas nors iš jūsų pasidomėjote? Kaip gyvena tie žmonės? Kiek mes girdėjome atsakymų? Tai jūsų reikalas. Ačiū ne mūsų reikalas. Ačiū jums, broliai ir sesys. Žemai lenkiuosi prieš jūsų abejingumą. Žemai lenkiuosi. Jūs tiesiog nuostabus. Oi, jūs pasakysite, aš jūs teisiu. Ne, neteisiu. Ne, neteisiu. Aš sakau tiesą, kas yra tenais. Ir ką jūs darote. Jeigu jūs nematote, kas ir kaip ir kur, aš turiu pasakyti jums tiesiai šviesiai į akis. Ir tai yra vadinama meilė. O, jis tyčiojasi iš mūsų. Ne, nesityčiojai. Aš noriu, kad jūs pabūstumėt. Kad jūs pabūstumėt pagaliau. Vieną gražią dieną pabūskit. Kiek jūs dar ten sėdėsit? Kiek jūs tenais veiksit nesąmonės? Visos šitos bažnyčios, aš atvirai pasakysiu, jos nugrybavo šitono keliu. Baisu? Kaip aš galėjau tai pasakyti? Kaip apsivertė mano liežuvis? Labai paprastai. Jeigu sužinosite, kas yra Dievas, jeigu sužinosite, kas yra šetonas, laisvai apsivers jūsų liežuvis. Jūs sėdite šitono bažnyčiose? Taip. Taip. Ir dar kartą taip. Atmerkite akis pagaliau. Pasižiūrėkite. Kiek jūs sėdėsite toj pačioj vergovėj? Kada jūs nueisite ant kryžiaus? Kada jūs pradėsite eiti ant kryžiaus? Kada jūs pasidomėsite, kas tai yra ėjimas ant kryžiaus? Kada jūs pasidomėsite, kas yra Dievas iš vis? Paklauskit pas savo lyderius, pastorius. Kas jie ten tokie? A, jūsų dievai teisingai. Paklauskit pas jūs. Gal jie jums atsakys? Neatsakys, nes jie niekada to nedarė. Nieko nežino. Kas nepraėjo praktiškai. Kas nepraeis to praktiškai, tas to nežinos. Viešpats žino savo tarnus. Ir jisai žino, ką man skleisti, kas jis yra. Jeigu jie ir žino, jų gyvenimas turi sutapti su tuo, ką jie žino. Ką jie kalba. Bet kada gyvenimas nesutampa su tuo, ką jie kalba, jie nėra Dievo tarnai. O yra tik tais du keliai. Arba Dievo, arba šetono. Tai, kad žmonės mano mylėjai. Broliai ir sesės mano mylėjai.
Atsipeikykit pagaliau. Atsipeikykit. Pasižiūrėkit, kokie jūs abejingi sėdit. Pasižiūrėkit, iš tų bažnyčių išėjo daugelis žmonių. Ar jūs nors vieno paklausėte, kur jūs dingote, kodėl jūs išėjote, kas atsitiko? Aš jau nekalbu apie save. Aš esu laimingas, kad aš tenais praėjau, kad mane išmetė, aš dabar jau supratau ir dėkoju už tai viešpatį, kad išvedė mane iš tenais. Bet ar jūs kada nors pasidomėjote tai žmonėm? Kiti galbūt yra silpnesni, jie net laikė to, jie vieni sėdi. Kiti yra prasigėrę, vėl toliau prasirūkė ir taip toliau. Ar kas nors pasidomėjo jais? Ar pasidomėjo, kas yra jiems? Ar jie dar iš vis vienu žodžiu skaito Bibliją? Ar jiems iš vis yra įdomu, sakysim, kas yra prašyta Biblijoje? Ar jie iš vis dar galvoja apie Dievą? Ar jau jie iš vis nusišvilpė ant to Dievo? O jūs vis renkate naujas komandas. Einate, evangelizuojate apie Dievą ir vėl susirenkate naujų patiklių žmonelių, kuriems reikia jūsų pastorių makaronų. Kurie labai gražiai žodžiais atveda žmonės pas ką? Į religiją, ne pas Dievą. Jokio ten Dievo nėra. Ten yra opimas liaudžiai. Yra teisingai yra pasakyta. Opimas liaudžiai. Tai yra charizmatiškų asmenybių, kurios patraukia silpnuosius. Jūsų abejingumas yra stebėtinas. Pasižiūrėkite į Bibliją. Pasižiūrėkite į Bibliją, kas nukryžiavo Jėzų. Ji nukryžiavo būtent charizmatiškos asmenybės, kurios užsodino jūs ant tokio narkotiko. Abejingumas viskam. Jūs abejingi. Visiškai abejingi. Abejingumas yra labai baisus dalykas. Jūs klausote charizmatiškų asmenybių, kurios visai net nėra Dievo tarnai. Jie seniai paliko tą Dievo tarnų kelią. Nesilaiko to kelio. Jie negyveno tame kelyje. Jie seniai pasuko atgal. Kiek dar jūs dar būsite abejingi? Pakelkit užpakalius, paklauskit pas tuos žmonės, kas buvo, kodėl. Nežinau, ar jie pasakys. Ar nepasakysim apie tai? Bet tai jau nebesvarbu, jeigu jūs labai norėsite, jie jums pasakys, kas buvo ir kodėl buvo. O kai kurie net ir žino, kas buvo, bet jiems visiškai nusispjauti. Jiems visiškai nusispjauti į tai. Kai pasakė mums vienas brolis, drįstų uždėti kabutę šitoj vietoj. Aš mačiau tik tais du kartus, kai jūs skriaudė. Jo, reikia sulaukti dar kol bus 100 kartų. Atidaužys, paverks, taip, oi, mums jau nebeskauda, mes esame laimingi. Mes esame džiaugsmingi. Mes toliau kilsime gyvenimo kelį. Ir toliau auksime. Ir mes toj vergovėj nesidėsime. Nesidėsim. Ir tų makaronų daugiau neklausysim. Daugiau niekas nepakabins tų makaronų. Viešpats yra gyvas ir yra nuostabus viešpats. Jeigu jūs jį pažinotumėte, jūs būtumėte laimingi. Laimingi visokeriopai. Bet dabar tos laimės nebėra. Jūs tarnaujate. Jūs tarnaujate lyderiams, bet ne Dievui. Jūs tarnaujate kažkokiam tai programom, kurias jie sukūrė, bet tikrai ne Dievui. Kuo jūs skiriatės nuo pasaulio?
kuo jūs skiriatės nuo pasaulio. Pasaulyje žymiai daugiau žmonių yra, kurie daro gerų darbų. Bet kas yra geri darbai? Kuo skiriasi geri darbai nuo tiesos darbų? Užsiduokit savo klausimą. Aš jums nedavinėsiu atsakymą. Nors juos ir žinau. Tiesiog patys užsiduokit šitos klausimus. Ir atsakykit patys savo. Kas yra Dievas? Kas yra įėjimas ant kryžiaus? Kas yra mirtis savo? Man tikrai gaila jūs. Su daugeliu aš buvau artimas ir jūs atsimenu kaip gerų žmonės. Kaip nuostabių žmonės, kurie daug padėdavo mums. Aš suprantu, kad jūs nesuprantate viso to, bet jau laikas atėjo suprasti. Atėjo laikas suprasti. Atėjo laikas atsibūsti. Žmonės menumylėjai. Atsibūskit, kol ne vėl. Aš žinau, kad... Kai kurie atsibūs. Aš žinau, kad kai kurie atsibūs. Jie vis tiek ieškos tiesos ir ras tiesą. Ir tiesa juos išlaisvins. Kaip išlaisvino ir mane. Aš nesakau, kad aš jau nuėjau ant kryžiaus, bet aš žinau, ką tai reiškia. Ir tai yra didžiulis pasiekimas mano gyvenime. Aš mirštu kiekvieną dieną. Ir netgi iš tam video aš turėjau numirti. Tam, kad galėčiau paimti ir išsakyti visą tai. Tai nebuvo spontaniškas sprendimas. Norisi kažkaip tai normaliai, gražiai pasikalbėti, pasakyti, paaiškinti, bet jų normaliai niekas nenori girdėti. Jau bandžiau šnekėti ne vieną kartą. Ir atvirai, ir su pakeltų tonu. Bet niekas nieko negirdi. Jie akli? Ar jūs akli? Ar jūs kurti? Atverkit savo širdis. Atverkit savo širdis tiesai. Ir tiesa, jūs išlaisvins, žmonės, mano mylėjai. Kiek jūs ten dar sėdėsit? Kiek galima tenais dar mėgoti? Kiek galima mėgoti? Pabūskite. Nuo tų bažnyčių smirda. Niekas jau nenori į jas eiti. Jūs pasidomėkit, kiek žmonių išėjo. Kiek kurių tik tais atėjo ir pasitraukė. Kiek kurių pamatė, kas tai yra daros ir išėjo. Kur jie yra? Kas nors pasidomėjo? Niekam neįdomu. O jums, mėly lyderiai, charizmatiškos asmenybės. Aš noriu pasakyti vieną. Paleiskit žmonės. Paleiskit žmonės normaliai, kad jie galėtų pažinti viešpatį. Paleiskit to žmonės. Atsibodot jūs, lyderiai, kabutėse. Jūs vergvaldžiai, o ne lyderiai. Prisisodinę visokių, atsiprašant tų, kurie tiesiog sulindė jum į užpakalius. Ištroškė jūs valdžios,
Bet jis niekada nenorėjo Dievo. Jis niekada nenorėjo Dievo, jis visą laiką bėgo nuo Dievo. Bet jums tai yra bus sunkiausia, pripažinti visą tai. Pripažinti. Pripažinti, kad jūs darėte klaidas, kad jūs padarėte didžiulę klaidą. Bet jeigu jūs sugebėtumėte ištarti nors vieną žodelį, pripažinti visą savo klaidas, jūsų markė nenukristų, jūsų markė iššauktų daugelio akise. Aš žinau, kad jums skauda. Aš žinau, kad kiekvienam iš jūsų skauda. Tiek taip vadinamam eiliniam krikščioniui, kurių neturėtų būti. Tiek lyderiams skauda. Bet chirurgas nežiūri, kada yra reikalas. Svarbus, jisai pjauna. Ir tai yra vadinama meilė. Ir tai yra vadinama meilė. Kas jums pasakys tiesą? Kas jums kada nors sakė tiesą? Kad jūs apgaudinėja, kad jūs meluoja. Jums niekas niekada nieko nesakė. Jūs vaidinate tą tokią kažkokią tai meilę. Vai, vai, reikia sakyti vis tai su meilė. O jūs kada nors pagalvojote, kad tiesos be meilės nebūna. Ar aš bandžiau jums sakyti su meilė? Kaip jūs vat norėjote, gražiai, tvarkingai, taip sakiau. Ar aš bandžiau sakyti griežtai, taip sakiau. Ar aš sakiau su pakeltu tonu, taip sakiau. O dabar sakau čia, per video kamerą. Sakau visiems, nes į bažnyčias manęs neįleis. Nors tenais ir nesiveržiu pats. Neturiu aš tenais, ką sakysim. Veikti. Tad jau, mėly, charizmatai, protestantai, katalikai, liuteronai, kas visi dar tenais yra iš toj vietoj, susiskaldžiusi, taip vadiname Dievo tauta. Jėzus gerai yra pasakęs, kas tai yra. Kieno tauta yra susiskaldžiusi? Dievo karalystė yra grobiama jėga. Ji jau yra užgrobta jėga. O jūs pasidavėte tai veidmainystei, stabmeldystei. Visai tai apgaulė jūs pasidavėte. Ir jūs jau nebenorite gyventi. Nebenorite gyventi Dievo kelyje. Ar reikėtų? Ar reikėtų sugrįžti prie Dievo kelio? Pasidomėti, kas tai per Dievo kelias. Ir neatsižvelgti į asmenis. Neatsižvelgti į jokius asmenis, į jokius lyderius. Į nieką neatsižvelgti. Pabaigai mano palinkėjimas turbūt būtų toks. Atsimerkit. Atmerkit savo širdies ausis. Išėkit iš tų bažnyčių. Nes kai mes išėjome, mes praregėjome. Nes jūs Biblijoje matote šiuo metu tik tai, kas jums yra pamokslaujama. Patikėkite, tai yra tiesa. Aš pats labai smarkiai nustebęs, kol aš sėdėjau tose bažnyčiose, aš mačiau tik tai, ką man kišdavo lyderiai. Biblijoje aš kito nieko nematydavau. Dabar, kada aš sėdžiu pats, vienas, su savo žmona, meldžiuosi, skaitau Dievo žodį. Patikėkit, Biblija visai yra kitokia. Aš pradėjau suprasti, kas yra Dievas, kas yra kryžius, kas yra mirtis savo. Tai yra pagrindiniai savokos, ką mes turime žinoti. Tai, kad žmonės menų mylėjo. Sėkmės paieškose. O jums, lyderiai, iki pasimatymo.